Sveiki, 9 valandos 40 minučių, 30 Liepos, jauniklių treniruotė. Taip, išleidau visai šalia Neries, ten Neris, už Čiobiškio. Toliau pravažiuoti tik tai keltų čia. Yra keltas kelia per Nerį. Na ką, paukščiai matau. Būrių. Tolsta. Tolsta, va, ten virš medžių. Ir nuskrydo. Važiuosiu ir aš žiūrėti, kaip šį kartą grįš. 15 km tiesa linija. Laukit tesnio, Gediminas. Grįžtu namo. Ir matau, kad paukščiai grįžo pirmiau už mane. Visas būrys. 10 valandų 7 minutės. Išleidom 9:40, taip. Taip, valandžiai jau ant stogo. Puiku, dabar jau kitą kartą galima bus... O, vienas dabar nusileido. Kitą kartą galima bus vežti už Neries toliau. Taigi viskas gerai, dėkui kurie žiūrėjote, tai buvo 5 treniruotė, 15 km už Čiobiškio prie Neries. Gero savaitgalio ir visiems gėrio. Gediminas Vagaslaviškis.